klausau. Sveikas. Sveikas. Ar su Dovydu kalbu? Jo, su Dovydu. Sveikas, Dovydai, čia tave patrukdė Linos tėtis. Turi laiko pakalbėti? Klausau. Turi laiko pakalbėti, ar ne? Kaip tu gyvuoji? Turi. Kaip tu gyvuoji, klausiu? Ai, kaip, pabiškiai, gyvuoji. O ką prieš tai sakei? Nieko, kažkaip ryšys trukinėjo. Supratau. Klausyk, mes, kaip suprantu, nesame dar pažįstami, ar ne? Nu jo. Bet matai, man iš tiesų yra neramu. Neramu vien dėl Linos, yra mano mylimiausia duktė, žinai, ir aš skambinu realiai, ji nežino tai, kad aš tau skambinu. Tai aš noriu, kad tas mūsų skambutis arba tiesiog mūsų pokalbis būtų tik tarp mūsų. Tai gerai, šių problemų. Dovydai, kiek tau metų visų pirma noriu sužinoti? Man bus 17. Bus 17. Jo. Greitai bus? Tai va, rytoj. Matai, mano dukrytė yra tik 16, tu šito nepamiršk. Tai žinau. Gerai. Tu gal tiesiog gali man papasakot, kaip jūs susipažinot, nes Lina man kažką mykė, aš taip ir nesuprantu. Taip ir nesupratau, iš kur tu atsiradai ir ko tu iš tiesų iš jos nori. Nieko, kaip mes susipažinom čia per draugus. Per draugus, ar ne? Jo, mes pirmą kartą buvome į Uteną nuvažiavę, Arvydas susipažino su Simona, tada Simona pasikvietė Liną ir mes kažkaip susitikom. Taip. Kada čia buvo? Čia jau prieš pusę metų gal. O kiek jūs draugaujat? Jau 3 mėnuo. 3 mėnuo, ar ne? Kada susitikinėjat jūs? Kaip susitikinėjat? Nu, ta prasme, kada matotės? Tai visaip. Nu, taip visaip, tai savaitgaliais, kasdieną? Tai jo, savaitgaliais, kaip man išeina atvažiuoti pas ją. Man Lina labai keista pasidarė, supranti, pastaruoju metu, ir aš dėl jos šiek tiek nerimauju. Aš noriu tavo, žinai, nei čia kažką piktai sakyti, nei ką, bet aš noriu tiesiog sužinoti, ar tu rimtai ją žiūri ir kokie tavo tikslai yra. Tai žinoma, rimtai, taip negali būti. Dovydai, aš dabar tai paklausiu vyriškai, ar tu su jie miegojai jau? Kaip suprast? Miegojau. Ta prasme, kaip suprast, kaip tu, ta prasme, aš klausiu, ar tu miegojai su mano dukterim? Ta prasme, ar turėjai lytinių santykių? Ne. Tas tavo toks, žinai, pasimetimas mane verčia šiek tiek jaudintis. Ne, tikrai ne. Štai tokius dalykus, tai čia ne. Kokios dalykus? Nu, tokius, va. Tu nori pasakyti, kad tu dar esi nekaltas? Taip. Netakiuosi metusi dar iš. Nežinau, aišku. Kokie tavo hobiai, Dovydai? Žvejyba ir sportas. Žvejyba, klausyk. Jo, man didžiausias hobi žvejyba. Gal norėtum, kad kartu pažvejot? Aš irgi didelis žvejys esu. Tai žinoma. Kur mėgsti žvejot? Tai mes prūdose daugiausiai žvejojom, karščius gaudom. Šaunuolis, klausyk. Vat pliusas dėl šito to. Kokius alkoholinius gėrimus geri? Aš nedaug vartoju dėl to, kad aš sportuojantis, tai bandau atsisakyti, kiek galima. Kokius narkotikus? Jokių jau. Gali man pasakyti, Lina, pavyzdžiui, kai su tavim būna, ar ji geria? Ne, tikrai ne. Negeria, ar ne? Ar ji rūko? Ne. Nerūko. Dovydai, kai baigsi mokyklą, ką žadi studijuoti? Aš žadu miškininkystę užsiimti. Ten siekti eigilą ar daugiau ką žadu. Tai ką tu nori pasakyti, kad mano duktė gyvens su girininku ar kas? Kažkas gal panašaus, nežinau, pavyzdžiui, mane tai traukia. Dovydai, manęs tai nežavi, žinok, visiškai. Nežinau. Aš įsivaizduoju, kad mano duktė turėtų būti su advokatu, su mediku, su verslininku, bet tikrai ne į kaimą. Nu, nėra, supranti, kaimo žmogus. Jo. Taip pat, matai. Gerai, Dovydai, dar vienas klausimas. Jeigu dar tu su jie neturėjai tų santykių lytinių, kada jūs žada tai padaryti? Čia nežinau. Aš ne dėl to, kad draugauju, kaip jūs sakėte, dėl to, ne, čia visiškai ne. Aš manau, ateis laikas gal kada, nežinau. Tikrai pilnametystės pilno reikia sulaukti. Dovydai, ar tu myli mano dukterį? Taip.
Gali pasakyti taip. Taip, ar ne? O jie tave myli? Turbūt. Nežinau, ką galvot, na, iš pokalbio sprendžiu, kad tu esi visai nieko, bet nėra tai, kas tiktų mano dukteriai, supranti, man reikia tokio... Koks tavo ūgis yra? 1,85 m. Ką tu sportuoji? Kultūrizmą. Kultūrizmą, na, čia nėra blogai, šitas geras. Saugai mano dukterį, ar ne? Žinoma. Šunuolis, čia pliusas. Aš norėčiau su tavim susitikti, gal galima pažvejoti tada kada? Tai žinoma. Gersi malaus? Na, ne. Kas ne? Nes, sakau, dabar aš ruošiuosi kaip ir varžybom, tai... Na, žinai, man nepasakyti, tai drąsu būtų, tai gal nesakyk taip anksti, bus matyt. Tai žiūrėk, tada savaitgalį nenori, aš tiesiog ruošiuosi vienas važiuoti prie ežerų ir gal sakau, galėtumėm ant ledinės žuklės. Tai kad matot, kaip ir savaitgalį aš savo gimtadienį planuoju. Tai tu sakai, kad dabar nenori su manim žvejoti, ar ne? Ne, aš neturiu pamanyti, kad nenoriu, bet kad kaip ir užsiėmęs. Užsiėmęs, ar ne? Klausyk, kur tavo gimtadienis bus, gal aš galiu privažiuoti, pasižiūrėti, kaip jūs ten švenčiat, ką jūs ten darot? Tai žinoma, tai čia Svėdasuose bus. Tai mano duktė irgi bus, ar ne? Tai taip. Na, man dar to nesakė. Tai reiškia, man melavo. Jis sakė, kad tau sakė jau, ar ne? Jo, sakė, kad... O kaip ten su nakvynė? Tai jo, per naktį ten kaip ir, nežinau, jinai sakė, kad klausus, kad... Tu juokauji turbūt, ne? Nejuokauju. Dovydai, kad aš ją išleisčiau per naktį, turėtų aš nežinau, kas nutikti. Tai apie tokius miegojimus kažkur toli nuo namų, tai net nesvojo, gerai? Tai aš nieko nesakau, bet, žinai, man tai sakė. Žinai, daug kas sako, tas mano vaikas. Vat. Na, aš dar pakalbėsiu su juo. Nebent aš, sakau, šalia būsiu, tada gal važiuosim. Tai čia nežinau kaip. Ir šiek tiek pasimečiau, matot, irgi taip netikėtai. Supratau. O kas yra Tadas? Kaip? Kas yra Tadas toks? Nežinau, nepažįsti tokio. Nepažįsti, ar ne? Ne. Supratau. Nu ką, dar tada vieną dalyką aš tau pasakau ir tada, kaip pasakyt, atleisiu, tada galėsi atsipūsti lengviau. Nes turbūt dabar įsitempęs jaučiu šiek tiek, ar ne? Na, bent kiek. Klausyk, dar vienas dalykas. Zip FM. Pakartot? Kaip? Pakartot, sakau, ar negirdėjai? Girdėjau. Ką manai? Ką, niek. Dovydai, tau skambina radio stotis Zip FM, Jonas, radistas. Mes esam tiesioginėme eterį ir tavo draugas Tadas užregistravo tave, surašė visą informaciją, aš apsimečiau tavo mergaitės tėčiu. Aišku. Tai va, viskas turbūt, ką sutarėt ir kad jį mėgos, tai greičiausiai taip ir bus, aš nežinau, žinok, bet šaunus vaikinas esi. Ar tikrai? Nu taip, drąsiai, ta prasme, atkertai tėčiui, nepasimetei ir panašiai. Tai palinkėsiu gero gimtadienio tau. Aišku. Na ir meilės. Sėkmės tau, Dovydai, nesvark. Iki. Va, prigautas, vaikinas prigautas.